Ugnies akmuo dėl unikalių savybių ir galimybės ilgai laikyti bei akumuliuoti šilumą naudojamas nuo senų laikų. Akmuo yra tiek švarus ir ekologiškas, kad iš jo gaminami net indai maisto gaminimui. Video reportaže pristatysime Tuli Kivis suomiškus židinius, apie kuriuos plačiau papasakos įmonės, kad nebūtų šalto projektų vadovas Giedrius Marazas. Tuli Kivis židiniai – tai visų pirma šilumą kaupinti židiniai. Dėl ypatingų muilo akmens savybių židiniai greitai sušyla ir ilgai išlaiko, akumuliuoja šilumą. Priklausomai nuo židinio dydžio ir galios, šiluma išlieka nuo 16 iki 48 valandų. Muilo akmuo, kitaip talko magnezitas, dėl didelio tankio pasižymi geresniu šilumos laidumu nei bet kuri kita medžiaga. Jis išgaunamas Suomijoje, netoli Šiaurės Karelijos Koli nacionalinio parko. Akmuo yra ekologiškai švarus ir neturi savyje jokių sunkiųjų metalų. Šis akmuo tinkamas net sąlyčiui su maistu. Galima gaminti maistą induose padarytose iš muilo akmens. Ilgai išliekanti šiluma. Dėl ypatingų akmens savybių šiluma greitai prasiskarbia į akmenį ir ilgainiui pradeda šildyti aplinką infraraudonaisiais spinduliais. Palaipsniui šyla baldai, grindys, lubos, sienos, saugumas. Židiniai nesukelia oro srautų judėjimo, tai minimizuoja dulkių judėjimo patalpoje, o tai užtikrina švarų orą. Įkaitęs akmuo pasiekia tik 50-60 laipsnių temperatūros, todėl malonu jį liesti. Muilo akmens krosnis naudoja labai mažai kūro ir laiko sąnaudų. Nedidelis, bet pastovus išskiriamos šiluminės energijos kiekis, sandurus oro pritekėjimas degimo iš išorės arba iš ventiliacinio kanalo. Kaupiama šiluma išlieka ilgą laiką, naudoja atsinaujantį kūrą, medieną. Rinkitės muilo akmens krosnį, kuri būtų sertifikuojama pagal ES reikalavimus ir normas. Tai yra būtina sąlyga priduodant A+ klasės namams. Tuli Kivi pristato naują žinių seriją Karelija. Išsiskiria savo didesnę pakurą. Pakura pritaikyta maisto gaminimui, tai yra orkaitė. Židinys turi standarų oro pritekėjimą tiek iš lauko, tiek iš ventiliacinio kanalo. Gali būti naudojamas A+ klasės namui. Apdaila taip pat gali būti natūralaus akmens, Nobelė apdaila, Rigata. Naują apdailą galės kiekvienas klientas pritaikyti pagal savo interjerą. Galimybė turėti keletą apdailos elementų viename židinyje. Taip pat naujoji serija pasižymi ilgesnę akumuliaciją, daugiau sukaupus, ilgiau išlaiko temperatūrą. Ugnies akmuo yra ypatingai laidus temperatūrai ir dėl šių savybių židiniai iš tokio akmens yra efektyvesni net už koklinės krosnis.